įnešu daug jėgos po krepšiu ir tikrai manau, kad galėsiu padėti komandai irgi tiek gynyboje, tiek polime, tiek visus darant smulkius dalykus nuo statymo užtvaros ir rezultatyvių perdavimų kitiems. Tai tiesiog manau, kad stengsiuos būti geras komandos draugas pirmiausia ir daryti viską tai, ką nori treneris. Ką žadėjo prieš sezoną, Tarokas Gustys ėmėsi gyvendinti nuo pirmųjų to sezono minučių. Savo vertę jis parodė jau prie Žalgirį sezono startę, pelnydamas 14 taškų, atkovodamas 8 kamuolius ir surinkdamas 20 naudingumo balų. Taškus pelno Rokas Gustys. Po to tempai kiek sulėtėjo, tačiau vos tik išaušo spalis, Gustys ėmė įrodinėti, kad jo karjeros BCF LKL pradžią prisiminti bus verta. Išvyka į Klaipėdą 29 naudingumo balai. Pergalė prieš praėjusių metų bronzininkus. Išvyka į Kėdainius 24 naudingumo balai. Dar viena pergalė svečiuose. Čia labai sėkmingai dirba Rokas Gustys. Ir išvyka į Vilnių 18 taškų, 8 atkovoti kamuoliai bei 3 kėlinius trukusi lygia vertė kova prieš sostinės komandą. Viso 15 ir 7 dešimtosios taško, 9 ir 7 dešimtosios atkovoto kamulio ir 3 rezultatyvūs perdavimai bei net 23 naudingumo balai per spalio mėnesį. Šie rodikliai Rokui Guščiui pelno naudingiausiojo spalio mėnesio BCF LKL žaidėjo titulą.